Manau, aš kaip treneris turiu prisimti atsakomybę už žaidimą, kad, nes man truputį nesuprantu kai kurių dalykų, nes kai turim to pasiruošimo daugiau, atrodo treniruotėse pasiruošėm gerai ir kas keišiausia rungtynėse mūsų žaidimas vyruoja nuo labai gerai iki labai blogai apie dalykus, ką akcentuojamės. Kur rizikuojam, kokiam žaidėjam tą rizikos norim, bet mes išėję sugebam pirmam ketvirtyje padaryti dvi baudas ant metikų prie tritaškio linijos, ką akcentavomės klaidas, padarom tris klaidas, įmeta jie šešis taškus. Čia yra man yra nesuprantama ir čia mes turim šitą taisyti. Treneri, matome Lietuvos ryto kur kas geresnė gynyba, ar ne, agresyvesnė gynyba. Buvo tam pasiruošę, šiek tiek nustebino? Ne, nenustebino tikrai, nes žinojome ir tą ir kalbėjome prieš rungtynės ir jūs klausėte taip, kas jų žaidime pasikeitė. Tai čia mano pagrindinis dalykas, kuris pasikeitė, kad agresyvumas visos komandos, jie tą žingsnį padarė visi penki aikšteliai daro ir kaip mato tą grafą. Po klaidų kiek taškų pelnytų, taip, po mūsų klaidų kiek jie pelnė taškų, tai čia yra jų dabar didžiausias skirtumas žaidime. Tiek Panevėžyje, tiek šiandien matom Varžovę, labai smaugia jūsų gynėjus, ar ne? Ar tai yra vienas iš tų dalykų, kuris išjungia jūsų žaidimą, galima sakyti? Visi turi savo planus gynybai ir yra mūsų polime yra dalykai, kuriuos mes turim pagerinti ir manyčiau, kad dabar turime pakeisti. Gali tik 9 baudas, tai per mažai kaip tokios rungtynės? Sunka, aš galiu komentuoti. Aš nemanau, kad ten buvo ten kažkokių, tai ten daug tų situacijų, kur teisėjai nešvilpė būtų. Aš nemanau, kad tai buvo. Tai galbūt pasigumotis? Jie vertė mus tą pačią pirmą polimo fazę, kad mes kaip, dabar žargoniškai pasakysiu, nusimesti tą perdavimą greitai ir kad kiti priimtų sprendimai. Ir tie sprendimai nebuvo geri. Ten turėjome būti mes žymiai agresyvesni ir nesugebėjom išspręsti situacijų, kur kartais būdavo ir 4-3, 3-2 ir čia buvo didžiausia mūsų problema. Jūs kaip kalbėjote, kad Lietuvos rytas tapo agresyvesnis, tai kuo tai pasikeitė, ką jie padarė kitaip, kad jie būtų agresyvesni, kaip manote? Jie kiekvieną komandą presinguoja ir matė rungtynės su Pasvaliu, manau, kaip jie sugrįžo į rungtynės ir kaip tas rungtynės perlaužė su savo agresyvę gynybą perimtais kamuoliais ir čia, čia tos perimti kamuoliai ir jų taškai, jie tą pajaučia tą kraują ir tada yra labai pavojingi.